darysime sąmoningą ir gilų atsipalaidavimą. Tai galinga technika, kurioje galima puikiai atsipalaiduoti ir po to jaustis labai gerai, tarsi perkrovę tiek kūną, tiek savo psichiką. Pradėsim šią techniką nuo kvėpavimo pratimo. Kvėpavimo pratimas yra paprastas. Įkvėpsime ir iškvėpsime greičiau negu įkvėpiam. Toks įkvėpimas ir keletą kartų greičiau iškvėpiam. Taip. Ir tai padarysime tokius 3 ratus. Tad reikia prisiminti, kad bet kuriuo atveju kūnas įkvėps savaime. Mes tiesiog giliau įkvėpiam ir iškvėpimai po truputėlį neskubėdami vyksta tarsi savaime. Ir padarome šią techniką 1 ratas. Taigi visi kartu giliau įkvėpiam ir iškvėpimai.
dešinys kelias. Toliau paprastai ramiai perkeliam dėmesį į dešinį kelią. Giliau įkvepiam ir iškvepiam. Ir dar kartą giliau įkvepiam. Iškvepiam, atpalaiduojam dešinį kelią. Dešinėje šlaunis ir klubas, dėmesys į šią kūno vietą. Dešinėje šlaunis ir klubas. Visą dešinę koją. Peržvelgiam tarsi visą dešinę koją. Nuo pėdos apačios iki klubo viršaus. Toks pasitikrinimas, kaip dabar jaučiasi dešinė koja. Gilesnis įkvėpimas. Ir iškvėpimas. Visa kairė koja. Nuo pėdos apačios iki klubo. Peržvelgiam visą kairę koją. Įkvepiam. Ir atpalaiduojam visą kairę koją. Ir dar kartą gilesnis įkvėpimas. Įkvepiam.
kokiam lyties rytį.
viršugalvis. Visas kūnas visiškai atsipalaiduoja, įkvepiam ir iškvepiam. Ir po truputį, neskubėdami, verčiamės ant dešinio šono. Ir padėdami dešinę ranką, galim pradėti sėstis. O jeigu kas nori dar pagulėti, galima pagulėti.